Į Marius Bartkus, klaidinanti vizualinę komunikaciją. Labas vakaras. Į kurią pusę būti atsisukus? Sveiki, mano vardas Tomas, vardu esu Marius. Norėčiau pristatyti klaidinančios vizualinės komunikacijos projektą. Aš esu kūrybos vadovas dizaino agentūroje Moira Visuals. Sekantis. Čia yra daug studentų, dizainerių, dirbančių pas mus projektas. Mes stebim aplinką ir žiūrim, kaip jinai atrodo dizaino prasme. Tai yra, analizuojam grafinį dizainą, kuris atsiduria prieš mūsų akies. Fotografuojam įvairius objektus. Pavyzdžiui, čia keletas gyvų vėžių. Jie galbūt yra pigus, bet galėtų būti tikrieji vėžiai, taip sakant. Mes tiesiog ieškome mūsų pančioje aplinkoje tokių nepataikymų, spalvinio kontrasto per mažo, neteisingai panaudoto objektų. Šituo atveju mes siūlytam jums įsivaizduoti, kaip atrodytų ši reklama, jei pakeistumėt užrašus į policijos komisariatas. Čia firmos Mavaris reklama, iš kurios mes galime suprasti, kad firma turi didelę istoriją. Matosi visi istoriniai klodai, kiek firmų kabuoja štai. Nežinau, kodėl jūs plojate, nes čia visų smagiai apdainuota Lietuvos dainų šventė. Mes tiesiog mums, kaip dizaineriams, užkliuvo jos plakatas, nes viršuje raudoname fone yra prašyta raudonomis raidėmis amžius sutartinė. Šiaip tekstai palygiuoti nelabai tvarkingai, daug visko sudėta, galbūt ir vizualiai suveikia. Čia kaip padaryti, jeigu turite firmą, kuri prekiavo granitu, kad jūsų reklamos niekas neperskaitytų. Beje, tokie sprendimai priveda prie to, kad po šriftu yra dedami foniukai, apkantavimas, kuris būna baltas arba juodas, tam, kad padaryti tekstus perskaitomus. Vilniaus senamiestis, firma, kuri užsiema tikriausiai buhalteriniais blankais ir vienkartiniais indais. Reklama skelbia, kad įėjimas yra iš kiemo. Iš principo, šrifto sukūrimas nėra blogai savarankiškai. Aš nespėjau papasakoti viską detaliai, bet nieko. Prestižo dovana, iškamšų gamyba. Aš kai kada tiesiog gal patilėsiu, nes vaizdai patys kalba ir čia yra firma Langitas, jinai verčiasi tikriausiai langais, aš nežinau, bandė asociacijas sukelti su rudeniu, vandeniu ar su tuo, kad pajusk netikėtus įspūdžius, kai atsidarai langą ir tau delfinas iškrenta ir spėkite, kuo prekiavo šį firmą ir ką reklamuoja. Apačioje yra parašyta, laikas keistis langus. Čia firma Runika. Kodėl langų firma įsidėjo savo reklamą laikrodį, mes neturim žalio supratimo arba juodo. Baltijos kopija. Nuostabiai parinktas objektas katinas. Fone, jeigu gerai įsižiūrėsite, pamatytumėte aktyviai šniokščiančią jūrą. Priekyje sudėlioti kopijavimo aparatūrą. Užrašas skelbia nuo projekto iki gaminio. Firma reklamuoja spaudos paslaugas. Čia yra Vilniuje nufotografuota lauko reklama tikriausiai. Užrašas, kuris reklamuoja firmos statusą, kai tuo tarpu pats firmos užrašas yra labai sunkiai matomas. Tai firmos pavadinimas UAB projektas. Beje, toje sienoje nebuvo nei vienų durų, mes turim visą nuotrauką, jeigu kas nors galit parašyti man asmeniškai, aš atsiųsiu duris kažkur šonuose, pastato ir panašiai. Čia tiesiog ramunėlės
Matau, projektorius ne visą kokybę parodo, jos susiliejusios su balta spalva, bet čia yra dvi Ramunės reklamai ir kažkodėl parašyta drabužiai. Tai stendas metras ant kažkiek, nežinau, reklamuoja gėlės ar... Beje, turiu klausimą publikai, ką reklamuoja šita pakuotė surasta hiperimi parduotuvėje lentynoje? Jau žinot, tikriausiai dėl to, kad internete pamatėt, nes čia yra... Perkat šitas? Čia šita pakuotė yra skirta nusinaitėms, vienkartinėms. Kodėl makaronai? Gal jie ten iš nosies ar panašiai mes turim? Čia yra gana stambus fabrikas Vilniuje, reklama Savanorių prospekte nufotografuota. Stendas, beje, irgi kokie 7 metrai ant 5 metrų reklamuoja pievą. Aišku, parašyta plasmasės gabiniai ir perdirbimas, bet čia nelabai kokybiškai, bet vaizdą maždaug susidarote. Labai daug komunikacinių žinučių. Optika parduotuvėje traukti, optika akcijoje nuolaida 20%, dirbame jums, beje, viršuje užrašas, dirbame nuo 9 iki 19, 10%, 20%, 30%. Garsi pasaulyje firma Panasonic. Šalia Maximos parduotuvės, nufotografuota reklama. Einant pro šalį, tikrai turbūt iš Maximos su pilnais maišeliais produktų žmonėms gali kilti noras nusipirkti puikios Panasonic aparatūros. Čia nelabai matosi, bet viršuje yra užrašyta ožkų pienų ir sūrių prekiaujame. Yra melžiamų ožkų ir jauniklių. Beje, labai, labai praktiškai padarytas reikalas, nes ant popieriaus užrašytas su flamasteriu. Ačiū jums. Aš turiu klausimą. Ar visas šitas projektas, jis turi kažkokią tai seką? Jūs renkate tas nuotraukas šiaip dėl to, kad tai yra jų malonu, ar ką jūs norite to pasiekti? Mes analizuojame grafinį dizainą, surenkame specialiai reklamas, kurios... blogai perteikia vizualinę komunikaciją. Tai mes nekimbame prie pačio reklamų dizaino sukūrimo, prie estetikos, prie kažkokio manierų, ar jos atitinka ar netitinka, tarkim, kažkokį tai dizainerio išsilavinimą. Mes tai dedame beje internete į mūsų puslapį ir tai gali kiekvienas atsisiųsti PDF formatu. Ačiū. Ar bus dar klausimų? Yra, okay. yra. Yra klausimas, matau. Okay, turiu klausimą. Kaip jūs manot, iš tikrųjų, nu, šiuo laiku žmonės iš tikrųjų reklamą daro kaip sugeba. Nu, mes matėm gražių pavyzdžių, bet iš tikrųjų jūsų nuomonė, ar geriau jokios reklamos, ar geriau, tu prasme, kad jin tokia yra, kaip yra, kad matėm? Geras klausimas, aš turiu atsakymą. Mes tiesiog esame už tai, kad žmonės labai paprastu būdu pasakytų komunikacinę žinutę. Jeigu jie nori kažką pasakyti, kad mes parduodam pigiai kiaušinius, tai jie tegul paima baltą lapą popierių ir ant jo juodų markerius stambiai užrašo. Pigus kiaušiniai.